Gražiausios metų šventės, gerumo ir dovanų metas. Nelikite bejingi ir kurkime gerį draugę. Ateikite į TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynes, atneškite minkštą žaislą ir tapkite akcijos žaislų lietus dalimi. Surinkti žaislai bus išdalinti sunkiai besiverčiančių šeimų vaikams. Nelikite bejingi ir pasidalinkite žaislais, su kuriais norėtų žaisti ir jūsų vaikai. Akcija inicijuoja TTT kazino Lietuvos krepšinio lyga kartu su Novi Homines